Labadiena. Radviliškėje verslo diena organizuojama nuo 2005 metų. Mero padėkos ženklo apdovanotas Sigitas Krivickas, individualios įmonės FASMO vadovas. Radviliškio rajono savivaldybės ženklelis už nuopelnų savivaldai įteiktas Pranui Baltskui. Turbūt ne tik Radviliškio savivaldybė, bet ir visom savivaldybėm. Nes nuo to, kiek, kad turi daugiau verslininkų, to surinkė gyventojų pajamų mokesčio daugiau. To žmonių daugiau turi darbo, mažiau kreipiasi dėl pašalpų ar kompensacijų. Visa tai yra tarpusavį susiję. Kuo geriau žmonės gyvena, labiau pasiturinčiai, tuo valdžiai nuo to tai geriau, nes mažiau skundų. Ar šiandien galite pasidžiaugti esamą situaciją verslo srityje? Aišku, galėtų, visada norisi geresnį. Galėtų būti daugiau, galbūt stambesnių, bet tikrai džiaugiamės tais, kuriais turim. Juos mylim ir gerbiam. O naujai atsirandantys verslininkai, kaip su jais drąsėja, vis dėl to? Be abejo, buvusi praėjusi krizė, iš tikrųjų, galbūt juos truputėlį pristabdė dėl investicijų, dėl naujovių įdiegimo, bet manau, viskas su laiku nusistovės ir turėsim naujų verslų. Nu, paprastai nesikartoja, gal vienas kitas. Įteikėmės ir mero padėkos ženklą, yra komisija, kuri nusprendžia, kam, kuris verslininkas to vertas yra. Už kūrybiškumą vystant verslą, uždaroja akcinė bendrovė Vaikų sala, vadovas Artūras Ipavičius. Už logistinius sprendimus, uždaroja akcinė bendrovė Autokaravanas, vadovas Aloizas Grigaliūnas. Jaunasis verslininkas Mindaugas Garuckas, uždaroja akcinė bendrovė Mindema, vadovas. Verslo plėtra kaimo vietovėje Artūro Radžiūno įmonė, vadovas Artūras Radžiūnas. Už svaro indėlį bendruomeniai, uždaroja akcinė bendrovė Girilė ir kompanija, vadovas Vidmantas Nikša. Socialiai atsakinga įmonė, akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai, Radviliškio regiono stočių skyrius, vadovė Nijolė Šerkšnienė. Sėkmingiausia moteris verslininkė Vida Daunieckienė, uždaroja akcinė bendrovė Šeduvos kepikla vadovė. Už Radviliškio vardo garsinimą uždaroja akcinė bendrovė Smuklė Žaryje, vadovas Vidmantas Mikutis. Už naujas verslo idėjas uždaroja akcinė bendrovė Baisogalos bioenergija, vadovas Vytautas Praninskas. Už metų verslo plėtrą uždaroja akcinė bendrovė Žaibas, vadovas Vidutis Lakštinis. Labas vakaras, gerbiami Seimo nariai, mėly Radviliškio krašto verslininkai. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiemet susirinkome pagerbti, pabūti kartu, pasidalinti savo mintimis ir idėjomis su verslo žmonėmis. Verslo žmonės tai tie, kurie savo idėjomis, savo svajonėmis, savo galimybėmis kuria gerovę ne tik savo, savo šeimai, savo artimiesiems, bet kuria gerovę ir tiems žmonėms, kurie pas juos dirba, kuria gerovę visam rajonui ar dar platesniam regionui. Jūsų idėjos, jūsų mintis ir jų įgyvendinimas galbūt kai kam iš šalies ir atrodo, kad nėra sudėtingas procesas. Bet kaip ir kiekvieno žmogaus gyvenime, taip ir versle būna ir sunkesnių dienų, būna galbūt ir noro visą tai mesti, palikti ir ieškoti kažko naujo. Bet žinant jūsų emocinį pranašumą, žinant tai, kad jūs esat užsispyrę ir siekit savo tikslų, jūs visą tai pergyvenat ir žengiat vis į priekį ir į priekį. Tad ir linkiu jums kuo geresnių idėjų, kuo daugiau ir įvairesnių darbų, kad tie darbai džiugintų ne tik jūsų, bet ir aplinkinių širdį. Taip pat šiandien noriu padėkoti jums, tiek visų mūsų rajono gyventojų, tiek savivaldos vardu už jūsų paramą
paramą atskiroms šeimoms, paramą atskiriems projektams, už paramą įvairių švenčių ir renginių metu. Sėkmės jums, sveikatos ir stiprybės. Pirmaisiais metais. Veiklą įmonė pradėjo prekiaudama grūdiniais produktais. Vėliau juos pradėjo fasuoti, o galiausiai pati juos ir gaminti pradėjo. Produkcijos asortimentą sudaro apie 40 skirtingų rūšių gaminių. Reguliarios investicijos į gamybos modernizavimą leidžia nuolat gerinti įmonės gaminamos produkcijos kokybę, o nauji įrengimai leidžia plėsti gaminių asortimentą. Didėjant gamybos apimčiai, įmonė kasmet atranda vis naujas rinkas, kuriuose realizuoja savo produkciją. Įmonė stebi vartotoją ir siekia patenkinti jo poreikius. Įmonė įkurta 91 metais, spalio 1 dieną. Šiai dienai dirbame sėkmingai. Čia švelniai ar čia jau... Ar čia galima pasigirti? Nu, nežinau, girtis gal mes nelabai mėgėjai, bet esmė yra, kad džiaugiamės nudirbtais darbais, įsisavintais projektais europiniais ir žengiam toliau į priekį. Paminėjote europinius projektus. Kaip tai buvo, kaip tai vyko, ta pagalba buvo reikalinga, būtina? Laiku ir vietai gal taip pasakyčiau, todėl kad mes turėjom seną elevatorių, būtent ta mūsų veikla perdirbime vystėsi toliau, matėme, kad elevatoriai jau maži, nuomavomės visoje Lietuvoje elevatorių paslaugas, tai būtent įgyvendinę šį projektą mes paprasčiausiai atsisakėm visų tų paslaugų kitų elevatorių ir visus grūdus dabar sugebam pilti pas save vietoje ir tvarkytis šeimininkiškai. Jūs labai gražiai apibūdinot savo produkciją. Ne visi žmonės, kurie domisi, gal prabėgtumėt bent pagrindinius kažkokias. Mūsų produktai tai yra sveiko maisto produktai, galima taip sakyti. Todėl, kad jie yra iš natūralių grūdų gaminami, būtent natūralus, tai visos rūšės kruopų, visos rūšės dribsnių, taip pat gaminam grikius, taip pat apdorojam žirnius, tai jokios chemijos, nieko, natūraliai viskas gaminama. Jūs esat ir savininkas, ir pats vadovaujate. Taip. Kodėl? Todėl, kad yra įdomu. Paprasčiausiai, jeigu būtų neįdomu, tikriausiai ir to verslo nebūtų, nes, kaip, paprasčiausia tas, kaip yra sakoma, veža. Paprasčiausia, kad įdomu, įdomus yra visi procesai. Aš asmeniškai nesu nieko baigęs iš žemės ūkio, tai automatiškai būtent vat, tas gyvenimiškas universitetas ir veda į priekį. Truputėlį praplėskime europinius pinigus. Kaip tai buvo, lengva buvo padaryti, kaip tai vyko senai, neseniai? Mes projektą šitą pradėjom prieš tikriausiai kokius 4 metus. Pirmiausia, mums buvo aktualiausia džiavikla, o čia ir stovė. Nes neturėjom pajėgumų tokiem kiekiam džiavinti, tai pirmą etapą būtent padarėm su džiavykla, įsigijom suomišką antidžiavyklą, kuri džiavina į valandą 40 tonų ir jinai labai, labai mums tyko laiku ir vietoje. Ir būtent mes su ja jau dirbam 3 metus, po to įgyvendinę tą etapą iškart perėjom prie talpų ir prie transportavimo. Antrame etape mes pastatėm vieną talpą, 5000 tonų talpą grūdams ir
ir susitvarkėm transportavimo našumu 100 tonų į valandą. Tai jau mum vėl davė tam tikro peno vėl viską suaktyvinti savo veikloje. O trečias etapas buvo būtent dar dvi džiovyklas. Tai būtent mes šiai dienai papildomai pasistatėm 15 tonų talpų džiovyklų ir būtent tai yra, atsiprašau, mes pastatėm 15 tonų talpos grūdam laikyti ir būtent čia nuostabę džiovyklą. Ir dar. Verslių žmonių Lietuvoje, jo labiau Radviliškį, nėra daug. Pas jūs dirba žmonės radviliškiečiai, ar galima taip sakyti? Taip, galima sakyti, kad radviliškiečiai ir iš kaimų važinėja į darbą, randame mes žmonių vietinių. Nu ir dabar, kai pasakytumėt kreipinį į žmonės, kurie liktai norėtųsi, liktai bijo užsiimti verslu, kokias savybės turi turėti žmogus kaip jūs? Pirmiausia, norą, degti energiją, optimizmo šiek tiek, realumo ir darbo ir kad lydėtų sėkmė. Individualios įmonės Sanko Vita vadovas. Pranas Balskus, 1994 metais įkūrė individualią įmonę, užsiimančią didmetinę ir mažmeninę prekybą veterinariniais vaistiniais. Visoje šalyje dirba 12 šios įmonės veterinarinių vaistinių. Nuo 2006 metų įmonė praplėtė verslo veiklas. Apėmė geodezijos, nekilnojamo turto, pastatų projektavimo sritis. Į aktyvę politinę ir savivaldos veiklą Pranas Balskus įsijungė 2000 metais. Mėly kolegos, mėlybos merė, vicemerė, direktorė, kolegos Zita ir Vytautai. Iš ties džiugu, kad Radviliškio rajono savivaldybė kas metai rengia šitą šventę. Tikrai verslininkai nusipelno to šventės, kaip ir mokytojai, medikai ir kitų specialybių, kitų profesijų dalyviai. Kas yra verslas? Verslas tai yra tarsi valstybėje, na, širdis, aš pasakyčiau, nes jeigu, sako, bankai yra kraujo apytaka versle, tai pats verslas iš ties yra dar svarbesnis. Kaip atrodo Radviliškis versle? Aš džiaugiuosi, kad atrodo gan gerai. Nors šiandieną važiuodamas pas jūs į šitą nuostabią šventę prisiminiau ir taip pikau ir kodėl taip daroma, kada Radviliškis laisvos rinkos instituto ale reiškia duomenimis, statomas vos ne į paskutinę vietą. Tai ne tik tai Radviliškio verslas, bet ir savivaldybė. Užpykęs pažiūrėjau duomenis, o kaip mes atrodome. Pasirodo, Radviliškio savivaldybė mažiausiai praktiškai iš visų savivaldybių pasiskolinus pinigų. Radviliškio jau kitais metais turėsime šildymą pilnai iš atsinaujinančios energetikos, tai yra biokūro katilai, pinigai gauti. Tai bus viena iš pirmųjų savivaldybė, kur nebenaudos kito kūro, dujų ar kito kūro šildymui, kuris yra labai brangus.
gauti pinigai Raudondvario katilinėje restauruoti. Tikiuosi, atsiras baseinas, visa kita. Atrodome gerai, tad kodėl mumis tai pažemino? Ir manau, kad radau atsakymą. O todėl, kad Radviliškėje nebeliko liberalų. Nes Laisvos rinkos institutas, aišku, kam jis tarnauja, tai dėl to nenusiminkime. Atrodome tikrai gerai, atrodome nuostabiai, taip toliau nevėlė. O ką dabar turiu daryti? O dabar mes iškilmingai skelbėme pirmąją nominaciją, kuris skamba štai šitaip. Socialiai atsakinga įmonė. Ir šią nominaciją nusipelnė akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai Radviliškio regiono stočių skyrius. Vadovė Nijolė Šerkštienė. Akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai viena seniausių ir sėkmingiausių Lietuvos įmonių. Gerbiamas įmonių narytuoj, sulauksime atstovo ir iš savo rankų įteikite gražius mūsų sukurtus meno kūrinius padėkas. Kaip socialdemokratai socialiai atsakinga įmonė, taip ne? Taip. Dėkuoju už sveikinimą. Prašom. Tai taip paskubom keliaujame prie trečiosios nominacijos. O jai teiks gerbiamas Seimo narys Vytautas Juozapaitis. Kviečiame jūs į sceną. Labas vakaras, gerbime kolegė. Noriu sakyti gerbimi kolegos, bet vienas jau išgaravo. Perfrazavus tą tokią liaudišką patarlę, trečias kartas nemeluoja, sakau, trečias Seimo narys nemeluoja. Iš tiesų, nesitikėjau patekti į politinių, reiškia, tokių debatų vakarą, kur išvardinamas visas spektras Lietuvos partijų. Bet aš manau, kad čia yra ta vieta, kur kaip tik apie tai kalbėti ir nederėtų turbūt. Ir aš jums neprisipažinsiu, iš kokios aš partijos. Aš tiesiog pasveikinsiu ir jūs žinote, ačiū. Kolega Algimantas sakė, kad ačiū Dievui, čia neliko kažko, va, grįžta. Ačiū Dievui, kad neliko liberalų, tai ačiū Dievui, kad čia toliau vadovauja konservatoriai. Mylėjai, sako, va šitie vagis ar ten kokie tai valstybės išlaikytiniai už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus išlaikomi. Iš tiesų, kas yra Lietuvoje mokesčių mokėtojai? Taigi jūs, garbus verslo iniciatoriai, atstovai, vykdytojai, visi kiti taip pat moka mokesčius nuo savo atlyginimo, bet nuo to atlyginimo, kuris informuojamas, suformuojamas jau nu, jūsų sumokėtų mokesčių. Todėl jūs esate tikrai valstybės šerdis, apie kurią sukasi viskas absoliučiai, kas tik čia gali suktis. Ir Lietuvos ateitis yra tik jūsų rankose. Lietuvos gyvybingumas bus tol, kol bus gyvas verslas. O kad verslai netrukdytume, aš manau, čia ir yra mūsų visų trijų čia sėdžiančių ir atstovaujančių beje visas skirtingas politinės partijas pareiga. Bet aš manau, kad mus ir vienyje ta pareiga, kad jums, verslo gigantams, magnatams būtų gera, lengva ir saugu svarbiausia gyventi ir dirbti ir kurti mūsų Lietuvoje. O tai, kad liberalai ar ten institutas kažkokias neigiamas rekomendacijas rašo, aš manau, kad tai yra viskas iš pavydo. Jūs raskite dar vieną savivaldybę, kurią stovautų Seime trys Seimo nariai iš vieno miesto. Taigi, visi kartu mes pasieksime bendro rezultato jūs verslo aukštumų, na, o mes pagarbiai tarnausime jums pagal savo išgales. Taigi, trečioji nominacija už kūrybiškumą vystant verslą. Ir jie atiteko uždarai akciniai bendrovei Vaikų sala. Vadovas Artūras Sipavičius.
Uždaroji akcinė bendrovė Vaikų sala įkurta 1997 metais. Veiklos pradžia – prekyba žaislais prekėmis vaikams. Bendrovės direktorius Artūras Sipavičius visada kupinas naujų idėjų, plėtė veiklos rytis. Ir jis vienas pirmųjų rajone nuo 2009 metų dirba kartu su Knygynų Pegasas. Bendrovė ne tik prekiauja kanceliarinėmis prekėmis, bet nuolat stengiasi plėsti savo siūlomų paslaugų sferas. Aš neatvežiau jokio ministro perdavimo, bet leidau savo kukliai parašyti padėką savo asmens vardu. Taigi aš tikiuosi, kad tikrai mūsų bendras siekis bus įvykdytas. Na, o čia dar maišelėje kukliai taip pat guli labai, toks sakyčiau, išskirtinis, bet tuo pačiu ir kuklus medalis, kuris yra šiandien įteikiamas mūsų garbiam nominantui, tai yra Lietuvos Respublikos Seimo atminimo medalis. Ir taip pat įteikiama būrė. Taigi ketvirtoji nominacija skamba taip. Sėkmingiausia moteris verslininkė. Ji atitenka Vidai Kauneckienei, UAB Šeduvos kepykla vadovei. Nuoširdžiausi sveikinimai. Sėkmės. Penktoji nominacija už naujas verslo idėjas. Ir kaip matote, nominantas uždaroji akcinė bendrovė Baisogalos bioenergija. Vadovas Vytautas Praninskas. Ši įmonė įkurta 2002 metais. Pagrindinė bendrovės veikla – šilumos, garo ir karšto vandens tiekimas, geriamojo vandens tiekimas, nuotekų valymas, padėklų ruošinių ir padėklų elementų gamyba. Dviejose bendrovės aptarnaujimuose katilinėse kūrenamas tik biokuras. Bendrovė įrengė dūmų kondensacinį ekonomizerį su atskiru kaminu ir pagalbiniais įrenginiais. Tai naujausia Lietuvoje tokio tipo konstrukcija. Taigi šeštoji nominacija skamba taip. Jaunasis verslininkas ir ji atitenka Mindaugui Garuckui, UAB Mindema vadovui. Jaunasis verslininkas Mindaugas Garuckas, UAB Mindema, įkūrė 2008 metais. Bendrovė bendradarbiauja su sietinių transporterių Biržų žemės ūkio mašinoms gamintojais ir yra oficialus, kaip reikėtų tarti, Hessels Siebbanden atstovas Baltijos valstybėse. Diržai taip pat vis labiau naudojami žuvininkystėje ir pramonėje. Sietinių transporterių paskirtis yra transportuoti, valyti bei rūšiuoti produktus. Komplektuoti sietinį transporterį bendrovės atstovai atvyksta į vietą, atlieka reikalingus matavimus, konsultuoja, remontuoja, restauruoja. Teisingai viskas? Fantastika. Akciniai bendrovei Žaibas. Vadovas Vidutis Lakštinis. Uždarosios akcinės bendrovės Žaibas veiklos pradžia 1997 metai. Bendrovė užsiima įrangos karvių fermoms teikimu ir jos teikimu iki pat galo. Ar turime atstovą? Nėra. UAB Žaibas direktorius Vidutis Lakštinis. UAB Žaibas dirba 22 metus rinkoje. Pagrindinė žemės ūkio technikos gamyba, priekyba, montavimas, servizas. Dirbam visam Pabaltijai, plus dar Ukraina, Lenkija, Vokietija. Įmonės pagrindiniai darbai fermų įranga, tai pradedant nuo
statybos, gamybos, montavimą, melžimas, mėšlo šalinimas, daugiau žemės ūkio technika. Tai žemės ūkio technika pradedant irgi nuo traktoriaus, žemės įdirbimo technika, barstytuvai, purkštuvai. Nu, ir, kaip sakyti, ir prie tos technikos be serviso irgi neįsiversi. Tai čia, sakykime, jau visur turbūt visos įmonės dirba. Pas mūsų dar kas gerai yra, mes turim dar vieną įmonę, kurios mes savininkai esam, tai yra gamyba. Tai 50 žmonių, Rameta UAB, tai kuri gamina visus transporterius mums dar, kurie reikia, gamina konvejerius laivam, uostam, tai visam Pabaltijui. Dabar Ventspilį nesenai sumontavom. Liepoja, Ryga, Talinas, Klaipėda. Tai kas liečia visus birius krovinius pateikti iš laivo į vagoną, iš vagoną į laivą, tai visi tie dalykai, sakykime. Nu, jeigu taip, trumpai, ką neužmiršau. Į mane Radviliškėje, Radviliškiai čia dirba, paprastai visada klausim, kad ir kiek žmonių, kad maždaug susidaryti. Gamyboje Rameta apie 50 žmonių, tai ne tik radviliškiečiai, čia pas mane irgi ir šiauliečiai dirba, ir iš kitų rajonų, ir filialas kauniečiai dirba, turime dar Kaune atstovybę, nu daugiau atstovybės Latvijoje dėsti, tai dirba jau ten latviukai, estukai, mes kaip sakyti laiks nuo laiko pakontroliuojam, nuvažiuojam. Tai va, o daugiau dirbam su visu pasauliu, irgi atstovai didelių kompanijų, kaip Silakingas brandas, tai didžiausia pasaulio pašarų gamintojų kompanija. Brazilijos didžiausias gamintojas Tara, sutartį va, pasirašėm šiemet, prieš tai dirbam su JF kompanija kukurūzinių kombainų, tai jau ketvirti metai dirbam. Tai o daugiau, tai kaip sakykime, geografija, italai, vokiečiai, lenkai ten ir Brazilai ir Kanada, tai principė visas pasaulis jau nešnekant ten ir apie Kiniją. Tai, bet... Nu, logiškas klausimas būtų, ar trukdo kas nors, ar padeda kas nors, kaip ten europinės lėšos? Nu, europinių lėšų šiemet kaip ir nematėm dar, liktais bus kitais metais. Tai va, o kaip sakyt, ūkininkai prieitais metais geri derliai buvo, tai jie kaip jau ir iš savų pradėjo pirkti. Nebūtinai šiemet biški prasčiau, bet kaip sakyt, nėra tai blogai. Pienininkai, kas svarbu, jau pradėjo atsigaut, nes jiem pienas šiemet nekrito kainos, kaip pavasarį būdavo. Tai jie va, taip jau perspektyvą mato gerą, kad jau turėtų ir, kaip sakyti, ir kitais metais pagrindas, kad turėtų būti jau gerai, dar jeigu jūs europiniai pinigai prisidės, tai čia ūkininkai turėtų, kaip sakyti, gyventi gerai. Buvo verslo diena, jūs buvote apdovanoti, kaip galvojate, už ką? Žinokit, verslo diena, žinau, kad apdovanoja. Aš iš Hanoverio tiesiai grįžinėjau, tik koncertą spėjau. Tai dar ir dovanos nespėjau pasimti, nežinau, atvež gal sakė kažkada. Tai va tiek, jeigu sąžiningai. Verslas šiandien laikomas vienas svarbiausių visuomenės vystymo krypčių. Tačiau Radviliškis rūpinasi ir dvasinių žmonių tobulėjimu. Tai laikoma prioritetu ir teikia viltį, kad mūsų šalis, Lietuva, sąmoningai nebus sunaikinta ir mes po tūkstančio metų galėsime pasigirti, kad išsaugojame savo tėvynę ateities kartoms.